Sveiki, brangieji. Jeigu važiuojate per Lietuvą, tai jau tikriausiai matote, kad į laukus išvažiuoja kombainai. O tai reiškia, kad jau netrukus iš 400 šiaudų rulonų mes pradėsime statyti Kazlų Rūdos šiaudų areną. Ta erdvė, dėl kurios vaiksta visas pasaulis ir mes jau trečius metus iš eilės turime galimybę ją turėti Lietuvoje. Tad nuostabūs atlikėjai, Neda Malūnavičiūtė, Linas Adomaitis, Juozas Erlickas, svečiai iš Latvijos, aš, Egidijus Pavikinas, jūs pakviesim į nuostabius koncertus toje erdvėje, kur sustoja laikas, kur prasmingai alsuoja rugpjūtis. Bėgu, nes tojau ir mane susuksi rulona.